Tai dabar tokia diskusija, kurioje irgi prašysiu jūsų labai, kad jūs irgi patys pasidalintumėt, nes tema irgi yra labai aktuali. Kaip mes kokiamis priemonėmis bandom sudominti auditoriją, ar ne? Kad mus labiau žiūrėtų, kad mus labiau skaitytų, labiau klausytų. Labai džiaugiuosi, kad Laurynas Jacevičius yra mano pašnekovas, labai geras žmogus, dabar jau ateitininkų, žodžiu, agentas. Štai taip. Influenceris. Ir kas nežinot, tai dabar sužinosit, kad yra toks kanalas apologetika.lt. YouTube'ai būtinai užsiprenumeruokit. Tikrai čia aš dabar negražbiliauju, tai daro Laurynas unikalų dalyką, bando populiarią kalbą, argumentuotą logišką kalbą pristatyti krikščionišką įtikėjimą, kodėl tai yra protingas tikėjimas, kodėl tai yra fainas tikėjimas, įdomus. Laurynas turi gerą humoro jausmą, bent jau tokį patį kaip aš, tai čia nu, turbūt geras. Ir pavyzdžiui, ar ne, vat jau mes galime iš karto ir pakalbėti. Tokia, greit, pirmą gal tu turbūt pristatysi. Ar yra kas nežino Lauryno? Ar čia gal nereikia net nuo tokių įžangų? Kas jo nežino? Kelkit ranką. Visi žinote, ne? Visi esat jo matę šiandien. Okei, okay, tada kaip šiandien prie reikalo. 8,9 tūkstančius peržiūrų Apologetika LT kanale surinko video, kur Laurynas su dviem vienuolėmis žiūri Vaido Baumilos klipą Apžavai. Tame klipe vaizdo ten vienuolės, žodžiu, vaikšto, rūko, ten, kiek gerai pamenu, ir jie žiūri ir komentuoja. Tai va, tai kaip tau tokie kilo idėja, Laurynai? Sveiki. Ai, nežinau tiksliai, kaip kilo. Žinai, tos idėjos kyla, labai sunku kūrybinį procesą yra nupasakot, kaip jisai vyksta. Sėdi, šauna kokią nors mintis į galvą ir tada žiūri, ar su jie galima ką nors padaryti ar ne. Bent jau man jisai taip vyksta, nėra taip, kad aš labai taip sėdžiu kažkur ir bandau pasisemti kūrybinių idėjų. Tiesiog, jos šauna į galvą, vienas būna geresnis, kitos blogesnės. Tai ir čia buvo kažkaip panašiai taip, aš pamačiau tą Vaido klipą ir šovė į galvą man mintis kažkaip su vienuolim, kadangi jos būtent ten yra ir rodomos. Tai padaryti tokį reakcijų vaizdo įrašą ir tai, aišku, nėra visiškai originalu. Tiksliau, tai yra absoliučiai neoriginalu, kadangi užsienyje, Baltarusijoje, Latvijoje, Estijoje tai yra daroma. Bauskiai. Bauskiai. Ne, tiesiog vakarų šalyse, sakykime, kur ta pramogų kultūra tokia yra labiau aktyvi ne, ir yra daugiau resursų viso kito, tai yra pakankamai populiaru. Tokie vaizdo įrašai yra mėgstami, net ir krikščionių kanalai tokie yra. Pavyzdžiui, yra toks vien tik vienuolių kanalas, kurie daro vien reakcijų video, vadinasi Upon Fire Review. Ir jie ten po 100 000 peržiūrų surenka. Ir aš taip netyčia buvau irgi atradęs jų vaizdo įrašus. Jie, man patiko irgi jų stilius, kaip jie reaguoja. Kažkiek per mažai jokauja, man atrodo, ten. Tai galvoju, kad ten galima gal šiek tiek ir daugiau pajokauti, bet vis tiek pakankamai išmaikščiai tai daro. Žmonėms yra įdomu. Ir kadangi dvi sesės aš asmeniškai, ne tai, kad aš nebuvo taip, kad jų pažinau, bet turėjau Facebook'e draugose savo. Ir Rima Malickaitė ir Adelė Pilipavičiūtė. Tai Rima ir Adelė, ir jos turėjo savo irgi kaip ir YouTube'o kanalą, netiksliai CC žinios, lyg tai vadinasi ir kažkaip panašiai, kadangi jos yra nukryžiuotojų Kristaus sesės. Ir jos irgi tokios šmaikščios yra, ir man patiko jų prieiga ir pagalvojau, kad jeigu jau daryti tokį reakcijų vaizdo įrašą, galvojau, jas galėčiau kreiptis, tai parašiau joms abiems. Jos pasiryžo šitai avantiūrai, tada pasiprašėm pas tave, tada, kai dar dirbai Bernardinuose, kad įleistum į kambariuką, ten nuėjom. Ten buvo Klaros auditorija, bet nieko baisaus tesko. Taip, taip, ir tada nuėjom į tą Klaros auditoriją, tiesiog ir greitai padarėm tą įrašą, pakankamai taip be jokių. Iš pirmo karto, kaip sakyti, tiesiog atsisėdom, ne viskas tenais taip išėjo, kaip norėtųsi, man teko savo vieną nesąmonę iškirpti, ką aš ten pasakiau. Ką ten pasakai? Neatsimenu. Bet neverta buvo dėmesio. Tai ir jo, ir tada jisai kažkaip susilaukė pakankamai nemažai peržiūrų, o šiaip nemažai, 8 000 atrodytų, kad čia nėra daug, bet iš tikrųjų, jeigu taip kalbant apie lietuvišką, krikščionišką turinį, tai yra daug, ypatingai jeigu tu bandai kažkaip dar tą krikščionišką, jeigu tu bandai apeliuoti ne tik krikščioniškai auditorijai, sakykim taip, arba ne vien tradicinius dalykus kažkokius daryti, kur būtų, sakykime, LRT dar turi savo krikščioniškas laidas, kokias nors, kad ir evangelikų nėra kelias, ten po to yra šventadienio mintis katalikiška, dar kažkas, nu, tokios egzistuoja jos ir tada jis turi savo auditoriją. Bet jeigu tu bandai toks, neturėdamas didelių resursų,
neturėdamas ten masės kažkokių žmonių grupės, kurie kažkaip padeda tau daryti, aparatūros. Nu, kažkiek tų dalykų yra, ne, bet jie nėra kažkokie masiniai. Viskas vyksta pakankamai irgi improvizuotai. Kanalas nėra didelis, irgi šiaip, ne, 2,5 tūkstančių prenumeratorių. Tai tos 8 tūkstančių surinkti nėra taip jau ir lengva, nes reikia turėti omeny dar ir patį YouTube algoritmą. Kaip jisai veikia, ir raktažodžius, kiek ten tas kanalas turi peržiūrį ir taip toliau. Bet kas padėjo tą didesnį skaičių surinkti, tai man atrodo ir pats tas formatas, žanras, vienas dalykas. Kitas dalykas buvo raktažodžiai, kurie tiko. Irgi žmonėms, aš manau, kai jie ieškojo, ten vienuolis buvo, visa kita apžavai vaido, nes, kaip sakyt, ta daina surinko labai daug peržiūrų. Tuo metu jinai kaip tik dar buvo topuose. Jo, gal apie milijoną turiu, aš net neatsimenu, tada ir dar kilo. Ir po to pats, kai pasidalino aš Facebook'e, tai Vaidas Baumila pamatė irgi tą ir komentavo ten po vaizdo įrašų irgi lygiai to pačiu. Jo. Ir susirašinėjo. Tai, ir tada, kai toks yra įrašas, kuris nėra per daug ilgas ir jis kažkaip užkabina žmonės, tada jie ir nori jo pasidalinti to pačiu. Tai vat, visi tie faktoriai susidėjo, aš manau, ir taip ir išėjo tas toks peržiūrų kiekis. Ir šiaip daugiau tas peržiūras surenka tokie dalykai, kurie yra ne tiek netradiciniai, bet vadinkim taip, nu, clickbaitiniai, aš nežinau, koks lietuviško žodis tam būtų, skatinantis paspausti tokie. Bet man nepatinka iš tikrųjų tokius daryti, aš nenoriu prisidėti prie tos skatinimo paspausti kultūros šiaip, bet problema yra tokia, jeigu tu nori turinį kažkaip parodyti žmonėms, tai kaip padaryti, kad jie dabar pažiūrėtų. Ir tada turi ieškoti tokio aukso vidurio, kad ir savo moralinių įsitikinimų neįsižadėtum. Bet to pačiu ir tai, kad, nu gerai, tu gali visus tos savo moralinius įstikinimus turėti labai griežtų susikalęs, bet niekas tavęs nematys turės ten 17 peržiūrų dėl to, kad nepavadinai tinkamai arba neparašiai to, ką reikėjo, nu tiesiog, ne, tai turi žaisti su tais dalykais ir dėl to tie įrašai, kaip aš pastebėjau, tu to net neklausai, bet aš nežinau, gal pasakot reikia ar nepasakot, kodėl mano manimu yra daugiau kai kurie įrašai peržiūrimi tiesiog negu kai kurie kiti. A, tiesa, beje, kodėl tavo įrašai, kurie yra daugiau peržiūrimi? Geras klausimas. Tai man atrodo, kad yra keli tie tokie momentai. Ne? Tai vienas, tai yra kažkoks žinomas žmogus, kurį ir taip žmonės seka. Pavyzdžiui, jeigu su Gediminu Numgaudžiu pasikalbu, nesvarbu kokia tema, praktiškai visą laiką bus daugiau peržiūrų. Nu, tiesiog rockstar. Jo. Ne tik dėl to, kad Gediminas Numgaudis, bet ir dėl to, kad pakutuvėnų puslapis jisai turi irgi pakankamai daug sekėjų ir jie persidalina tą pačią. Tai yra papildoma tokia sklaida. Tai čia vienas yra dalykas. Kitas dalykas, jeigu yra kas nors taip labai kontroversiško tokio. Ir aš žinau, kaip būtų galima padaryti, kad kažkas pamatytų, bet aš sakau, to nėra taip, kad siekiu būtinai. Bet yra toks vienas įrašas pas mano kanale, kur aš ten vieną šnekantį į galvą. Ir pavadinimas yra to įrašo Aš esu iškrypėlis. Tai peržiūrė, tai irgi yra virš 6000 kartų. Čia po to, kai Paulius Vaineikis pavadino homoseksualius žmonės iškrypėliais. Taip, čia buvo kaip reakcija tokia, kadangi aš Paulių asmeniškai pažįstu ir aš žinau, kad jis kiekvieną homoseksualų žmogų galėtų apkabinti, pamaitinti, kaip sakyti, duoti vietą, kur išnakvoti ir pasirūpinti visaip kaip. Tai, aišku, kaip sakyti, ta retorika yra retorikos klausimas, ar tai buvo tinkama, ar jinai netinkama. Čia galima dėl to tikrai diskutuoti ir buvo perspausta kai kuriuose vietose tikrai. Ir dėl to, kaip sakyti, ne retorikos gynimas yra, bet pats ta žodis, ne, kaip nuodėme ar iškrypimas, dar kažkas, nesvarbu, kam jūs taikytum. Tai tiesiog buvo toks kaip savi kritikos žanro filmukas, kad iš principo, jeigu mes imam biblinę pasaulėžiūrę, visose mumise yra kažkas tokio, kas yra iškrypę. Ir tai yra, tas iškrypimas yra visiškai netokio konotaciją turintis kaip šiom dienom, kad yra ta žodis. Ir kodėl dabar man kilo mintis irgi tai daryti? Pavyzdžiui, kaip tai kilo mintis? Aš buvom pas uošvius ir aš vaikščiau šunį vedžiojau laukuose. Ir tiesiog man atėjo galva ta mintis, kad tokį reikėtų vaizdo įrašą padaryti. Ir aš tada galvoju, čia reikia, nereikia, dabar čia nu, su kažko gal reikėtų pasitarti, tai nėra taip jau ir normalu, kaip ir. Bet kadangi aš dirbu taip pat ir prie Bible Project filmukų lokalizavimo į lietuvių kalbą, buvo kaip tik serija blogų žodžių, blogi žodžiai. Tai buvo nuodėme, kaltė, dar kažkas. Ir vienas iš jų buvo žodis, dabar aš neatsimenu, koks jisai yra, hebrajiškai ir graikiškai, kuris reiškia būtent iškrypimą. Angliškai buvo tokie žodžiai kaip crooked, pavyzdžiui. Ir aš man žiūrėdamas vertimą ir bandydamas atitikti tai, ką Bible Project nori padaryti, man reikėjo labai sukti galvą, kur vartoti, nevartoti iškrypimas, kurioje vietoje, nes angliškai tai yra iškrypęs, pavyzdžiui, ta žodis grinai. Bet aš žinau, kad tas crooked yra kitokios konotacijos, nu, arba sulinkęs, tai gali būti, ar ne dar kažkas, yra visiškai kitokios konotacijos negu lietuvių kalba. Tai aš tiesiog bandžiau kažkaip grįžti prie tos biblinės kalbos ir parodyti, kad ne, kad jeigu nuo
nuodėmingumas yra nepataikyti į taikinį, nes mes turime visą laiką pataikyti tą dešimtuką ir eiti tiesių keliu, tai tas nukrypimas arba iškrypimas, ne, mano yra nepataikymas į taikinį, tai čia ta prasme, ne, kad kažkas manyje yra lūžė, vadinkim taip. Mes dažniausiai evangeliniuose, bent jau ratuose tokį žodį vartojam, kažkoks toks yra lūžimas, dužimas, sužeistumas, ne, tai iškrypimas yra sinonimas šitų dalykų. Tai yra ne visai taip, kaip turėtų būti, tai yra neidealus atvejis. Tai aš tiesiog kalbėjau apie save, ne apie kažką kitą. Tai buvo, aišku, Pauliaus istorijos, kaip sakyti, inspiruota, bet tai buvo daugiau toks bandymas parodyti, kad vis dėlto aš galiu šitą žodį taikyti pat sau, jeigu aš priimu biblinę pasaulėžiūrą ir tai mane veda į tam tikrą požiūrį į save, kuris nėra save paniekinantis, bet suprantant, kad su manim nėra viskas gerai, aš galiu kažkaip ieškoti išeities. Bet kadangi pavadinta, aš esu iškrypėlis didžiosiam raidėm, viskas, tai aišku, tada žmonės nori paspausti kažkaip ir iškrypėlis. Ir tada gauna turinį, kuris nėra visiškai toks, ar ne, galbūt. Bet tada reikia irgi... Labai reikia kažkaip vaikščioti ploną liniją, kadangi norisi, kad tas apologetikos kanalas jis būtų vertinamas kaip intelektualus, pakankamai sofistikuotas, ne kad ir žmonės, kuriuos aš kviečiu kalbėti, kad jie norėtų ten ateiti, kad tai nebūtų kažkoks keistenybių kanalas. Viena vertus. Kita vertus, norisi kažkaip ir naudoti tokią ne visai tradicinę komunikaciją, kad tu pasiektum tą šiuolaikinį žmogų. Ir būtent todėl tikriausiai aš dabar baiginėju. Duos Dievas, gal ir pabaigsiu, bet nežinau, kaip čia bus, doktorantūra filosofijos Vilniaus universitete. Ir mano tema yra tiesioginė ir netiesioginė komunikacija krikščioniškoje apologetikoje. Tai man šita tema, jinai nėra tiesiog kažkokia, va taip, kad aš truputį svarstau ir vien tik eksperimentuoju, man jinai yra labai rimta, kaip reikia iškomunikuoti tą žinią, kad jinai būtų išgirsta bent jau. Ne? Ir iš vis kitas toliau jau yra momentas, kodėl žmonės vienais dalykais patikio, kitais ne. Nes yra tokia prielaida daroma, kad jeigu tik tu pateiksi gerų argumentų, visi čia tokie yra racionalūs. Tik tu gerų argumentų pateiksi, visi automatiškai iškart priims, patikės ir visa kita. Ir krikščionybė, kadangi nepateikia gerų argumentų, dėl to jos netiki. Ne dėl to netiki, ta prasme, kad joje nebūtų tų argumentų. Kad joje būtų argumentų, ne? Joje nėra argumentų, dėl to jie ir neverta yra tikėti. Kažkaip va taip ta logika eina. Ir nesvarbu, kiek tų argumentų pateiksi, ne? Kažkodėl jie vienų žmonės įtikina, o kitų žmonių neįtikina. Jeigu imkim nereliginės temas, lygiai tas pats, ne, ten buvo klausimai vėl ten apie skiepus, apie COVID-o politiką, apie ką tik tais nori, ne, ir yra visą laiką pusės, kurios argument mato tos pačius faktus, tą pačią informaciją, bet interpretuoja ją skirtingai. Tai klausimas yra, kaip tą geriausiai reikia daryti ir kodėl žmogus taip skirtingai vertina. Tai va, tai grįžtant vėl prie to, kodėl tu daugiau peržiūrų yra kai kur yra mažiau, tai man atrodo yra arba žymus žmogus, kuris jau turi savo auditoriją, tada tu gali pasinaudoti to žmogaus žinomumu, kažkokia kontroversiška tema. Arba labai toks, vadinkim taip, laimingas atsitiktinumas, kaip kad buvo su mano liudijimu. Kai aš, vėl atleiskit man už evangelinį žargoną, kadangi skirtingų konfesijų atstovai, kaip sakyt, čia sėdi, bet mes sakom taip, įtikėjau. Ne? Ką? Patikėjau, pradėjau sekti Kristumi, ar ne? Tai prieš 8 kažkur metus. Ir pradėjau dirbti iš karto evangeliniai, ekumeniniai organizacijai, bet daugiausia evangelijos skelbimui, ne, skirtoje, Agape. Ir buvo suplanuota, kad mes visi papasakosim savo įtikėjimo istorijas. Ir tai reikėjo padaryti per 3 minutes kažkur. Ir buvo pakviestas žmogus, kuris turėjo nufilmuoti, uždėti ten muziką, visą kitą, bet sakė 3 minutes. Ir kaip matot, aš per 3 minutes nieko negaliu pasakyti. Tai man išėjo taip, kad aš pasakiau per 8 viską tą, ką reikėjo pasakyti. Tiesiog, ne, ten bandžiau kažką sakyti, pasakiau per 8 minutes, sako per ilgai, Laurinai, bet nufilmuota buvo, ne? Nu, aš einu namo, nervuojuosi, kaip čia reikės iš naujo perrašyti, man nepatinka iš naujo tas pačius dalykus daryti, bet galvoju, jeigu sumontuos, tegu duoda, gal nedės į oficialų puslapį, ir taip ir neįdėjo, ieškau Dievo, turėjo atsirasti tie liudijimai, ir atsirado visų, mano ten nėra, ne, ir, bet galvoju, tegu duoda man, ir tada aš pasidalinsiu bent jau su savo aplinkiniais per Facebooką. Facebookas prieš 8 metus kitaip veikia, negu kad dabar jisai veikia. Ne? Bet galvoju pasidalinsiu savo aplinkiniais, kad jie suprastų, kas su manim atsitiko, nes aš labai keistas žmogus visiems patapau. Mano gyvenimo pasirinkimai pasikeitė, trajektorija visa pasikeitė, tarpsime, net praktiniai dalykai. Aš turėjau išvažiuoti į Ameriką, nebeišvažiavau kažkodėl, pasilikau Lietuvoje, tada pradėjau su kažkokiais keista krikščioniška organizacija dirbti ir mano, kaip sakyt, darbas buvo pudrinti visiems smegenis. Tai, nu, tiesiog daug tokių pasikeitimų ir aš įdėjau tą liudijimą į Facebooką, tiesiog kaip paaiškinimą visiems ir su viltimi, aišku, kad žmonės galėtų išgirsti Evangeliją. Ir viena tokia mergina pasakė, Laurinai, pas tave yra uždėta ribojimas, kad negali, aš negaliu pasidalinti, gal tu padaryk į viešą. Sakau, aš nežinau, kaip padaryti viešą, va toks buvo tada lygis. Susiradau, kaip padaryti tą video viešą, padariau
ir jisai sulaukė virš 100 000 peržiūrų. Labai greitai per kurį laiką. Ir aš negaliu paaiškinti, kaip. Aš nieko nedariau. Jis nebuvo nei būstintas, nei pinigų jį buvo mesta. Nieko nebuvo, ta prasme, jam padaryta. Ne? Bet jis tiesiog va, taip nuėjo per Facebooką. Ir paaiškinti, kitaip negu kad Dievo malonė ir kad kažkodėl jis norėjo panaudoti šitą istoriją dėl kažko, aš negaliu. Ta istorija nebuvo nei geriausia, nei trumpiausia, nei įdomiausia. Ta prasme, tai nieko nebuvo. Kitos istorijos žymiai įdomesnės buvo, atrodė man. Ne, žinok, Remi, nesusijęs su... Aš niekad... Aš krepšinį žaidžiau, bet aš nebuvau niekad nei geras krepšininkas, nei žinomas krepšininkas, tarsi niekad. Tai nebuvo tai, kad aš kažkas šitą dėl krepšinio, žinai, būtų buvę. Tai, nu, man taip atrodo bent jau, ne? Ir tai kažkas čia kitas turėjo suveikti. Nors, kas yra įdomu, aš netgi gavau po to žinučių asmeninių iš dabartinių Lietuvos rinktinės žaidėjų, kurie pasakė, kad, o, tipo, nes mes kartu esam žaidę. Vienoje komandoje arba prieš esam žaidę, kad tipo jo, kad nu, labai įdomu ten visą kitą ir ten kažkas tokio. Gintaras tėvas turi klausti. Jo, tai norėjau šiek tiek įkirsti trigrašį, tada kaip tik, man atrodo, kad tas įrašas plyto, aš turbūt ten vieni pirmųjų mano metų buvo, kai irgi įtikėjau, ir dar mano socialiniam burbule buvo nemažai visokio teistų. Ir aš atsimenu, kad tavo įrašas, viena iš priežasčių, dėl ko daug kas dalinosi, jis užtrigerino ateistus, papiktino, ir ką tu ten apie pornografiją šnekėjai, ir dar kažką, ir būtent, man atrodo, čia suveikė va, tas kontroversijas, aišku, dėl tada ir socialiniai tinklai biškai kitaip atrodė, bet aš labai gerai atsimenu, kad mano aplinkoje daug kas dalyjosi iš ateistų, nes jos užtrigerino kai kurie iš tavo pasisakymų. Tai silpni. Bet šiaip, jo, aš gavau tokių žinučių irgi, kad ta trauma, kurią gavau, buvo smegenų trauma, nors, nu, tokie buvo komentarai, nes aš ten pasakau apie tai, kad, nu, įvyko trauma, ten krepšinį žaidžiant ir panašiai. Aišku, po to tai prisidėjo šitie dalykai, kad tai, kadangi jau išplito Facebook'e, tada įdėjo, man atrodo, ir TV3 į savo kanalą vieną, ar ten Lietuvos ryto, nu, tas tinklapis, atsirado jie ten. Tik aš nežinau, ar jie prisidėjo tada prie to augimo, nes tai, man atrodo, kad tam, kad jie įdėtų, jau turi būti, ta prasme, kažkas, kad jiem būtų verta dėti. Jie nedės ten kelių šimtų peržiūrų, ne? Tai nėra tai, kad jie ten baisiai norėtų įdėti tą informaciją kažkaip pas save, ne? Bet kadangi jie ieško to, kas nu, turi žiūrimimo kažkokį, ne, tai jie tiesiog tą ir panaudojo. Bet ką bandžiau pasakyti, tiesiog, kad yra tokie faktoriai, kurie yra ne visiškai lengvai paaiškinami. Ne, tu galėtum ieškoti, taip, kodėl čia būtent taip, bet kartais, čia dabar jau užbūgimyti, nesu manim susiję, ne? Bet yra toks kanalas YouTube, niekaip su religija nesusijęs, naujos zelandiečių kūriamas, vadinasi How to Dad. Tai yra žodžių žaismas, kaip tėčiauti, taip galima versti galbūt. Ir jisai tiesiog, būdamas, nuobodžiaudamas namie, su savo paprastų fotoaparatų ar telefonų, aš tiksliai net neatsimenu, tiesiog nufilmavo skirtingus vaikų laikymo būdus. Ir taip tikrai jokingai, tiesiog vienas ten ir pavadinimus parašė pačioj. Tai vienas ten, kitas ten kelių minučių vaizdo įrašą, sakė, nuėjau mėgoti, atsibudau, jų ir ten milijonai peržiūrėjau, nu, kaip skaiti išėjo. Tada jis pradėjo kurti tą kanalą, ant to paties sako, bet aš negaliu paaiškinti, kodėl taip tas nesako toliau, kai aš kuriu ir bandau pataikyti į tą viral momentą. Aš nepataikau. Sako, aš nežinau, kodėl taip yra. Bet sako, šitas vat būtent paėmė ir jam iš tikrųjų padėjo visą tą kanalą sukurti, tada tą kanalą norėjo šiuo nupirkti, ten pinigų pradėjo mokėti visą kitą ir jis ant tos linijos toliau važiavo. Bet tas pirmas įrašas, jis nieko neturėjo. Ta prasme, nei algoritmo užkrauto neturėjo, ar ne? Bet kažkas vat pamatė ir kažkodėl jisai tapo labai, labai žiūrimu. Ir sunku labai yra paaiškinti kartais kodėl, bet yra tokie matomi faktoriai, kaip sakau, ten kontroversiška galbūt tema, atitinkamas ilgis, tada jeigu ten algoritmai padirba gerai, parekomenduoja, žinai, kažkam žinomas veidas, va tokie dalykai gali padėti. Jo, aš iš savo patirties, ar ne, kai dar Bernardinuose dirbau, tai daugiausia tų peržiūrių straipsnių ir komentarų laukdavo tokios temos, kurios ir šiaip visuomeniai aktualios būdavo, pavyzdžiui, ar ne tas pats šeimų maršas, arba ypač kai ortodoksų visa buvo situacija prieš metus dėl Maskvos patriarchato, tų atleidimų ir visa kita, tai tikrai kažkaip daug žmonių ir citavo Bernardinus, ir mes patys keli buvę tuo metu ten darbuotojai ir kitose priemonėse, LRT ir kitur tuos savo komentarus sakėm, ir kitos tokios temos, kurios vat, gal kartais atrodo, jog mes vat, krikščionės dažnai taip užsisukam tokiam nu, dvasingom temom, bet mes praleidžiam progą
pakomentuoti arba pakalbėti savo kampu, savo žvilgsniu aptarti tai, kas paprastam žmogui, ar ne, Marytė iš Panevėžio rajono yra įdomu ir svarbu. Aš nekalbu, ką mes turim būtinai dabar čia, apie kaip ten tie, kur skiriasi dabar šitie, nu, kada apie Sygelį, jo, kada apie tai ten būtinai kalbėti, bet pavyzdžiui, gal mes na, nebijokim kažkaip irgi reaguoti į tai, kas pasaulyje vyksta, kad čia pat už durų. Aš sureaguosiu dabar į tai, ką tu pasakėjai. Iš dalies aš sutinku, bet yra kita pusė. Ir čia irgi vaikštau ant tokios linijos, bandydamas kažkaip išlaviruoti. Viena vertus, norisi komentuoti tos įvykius, kurie vyksta. Ir žinai, kad taip netgi sulauksi kažkokio didesnio dėmesio, bet tuo pačiu tu gali nešti ir savo perspektyvą. Ir tai reikia daryti. Reikalas dabar yra tas, kad vien tai, man atrodo, gali nuvesti tam tikrą paviršutiniškumą, nes žmogui reikia bazės, tokio nu, fundamento, o kodėl mes mastom taip, kaip mastom, ir tu kiekvieną kartą negali, komentuodamas paaiškinti, tu gali pateikti krikščionišką perspektyvą, bet turi, neturi nei laiko, nei galimybių paaiškinti, o būtent kodėl, koks viso to pamatas yra. Ne, tai dalis, bent jau mano veiklos, yra tokia, kuri bando tą pamatą kloti ir eiti prie tų asmeninių dalykų, kurios yra antlaikiškos temos, kurios kai buvo aktualios šiandien, vakar, taip jos aktualios prieš 100 metų ir prieš 200, prieš 2000 metų, ne? Jų tos temos pasikartoja ir su viltimi, kad tie dalykai pasieks kažkokį žmogų, ne, kuriam tai padarys įtaką ir padarys galbūt gilesnį įtaką. Bet aš esu visiškai priėmęs, kad tie dalykai niekad nesulauks labai daug peržiūrų, jie niekad nebus patys įdomiausi, niekad nebus patys populiariausi, bet man atrodo, kad taip reikia daryti tiesiog. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, kaip aš turiu dilemą dėl socialinių medijų, dėl TikToko, pavyzdžiui, ne, ten yra didžiausia auditorija žmonių, kurią būtų galima pasiekti. Apologetikos tik tokia nėra. Viena iš priežasčių yra todėl, kad aš neturiu laiko tiesiog dabar. Paprasčiausiai vienas dalykas. Kitas dalykas yra, net jeigu turėčiau laiko, ar aš tikrai noriu tik tokią dėti tą savo informaciją. Nes viena vertus, kaip ir tu gali pasiekti žmonės, kita vertus, tu prisidedi prie tų dalykų, prie kurių tu nori, kad nebūtų. Prasme, tu nenori prie to greito vartojimo kultūros, kur žmonės tiesiog va taip, nu, skrolina, ne, ir nu, vos ne, kaip atbukė. Visiškai, ne? Ir prie Kinijos įtakos. Ir reikia kažkaip tada atrasti būdą, jo, reikia atrasti būdą, kaip tą pačią auditoriją pasiekti taip, kad jie nebenorėtų to tiek toko, tiek daug, ne? Ir tada gal tu pasieksi ne tiek daug žmonių, bet kažkoks virsmas įvyks. Ir tada pradedi siekti galbūt, nu, pavyzdžiui, ne, per mokyklas, kur tu gali jaunimą pasiekti, ten per universitetus, per dar kažką netokio, kad ne tiek jam paduoti ten, kur jie yra, nors to tikrai turi būti ir dalis turi būti to. Bet to pačiu nepaneigti, sakyti, kad ai, mes dabar galim daugiausiai pasiekti šitų dalykų, šitų žmonių taip, dėl to naudokimės tik šituo, tada daugiau mums žiūrės, mes padarysim didesnį įtaką ir man atrodo, kad tas gali išsiversti visiškai kitą pusę, nes tada nebespėsi reaguoti, kaip viskas buvo praėjo nuo teksto. Iki ekrano, iki ilgo įrašo, po to trumpo įrašo, po to dar trumpesnio įrašo, po to iš vis nebesupranti, kas tenais vyksta. Ne? Yra net tyrimai daryti, kai vaizdo klipai daromi, kaip kadras keičiasi kas kiek sekundžių. Ir po to, kuo vėliau, tai tas kadras turi greičiau keistis, nes žmogus nebesugeba dėmesio išlaikyti jau. Tai dėl to man yra nuolatinė tokia dilema, kaip viena vertus ir komentuoti, ir reaguoti į tai, kas vyksta dabar, kita vertus, kaip bandyti kloti tą pamatą, kuris niekad nesulauks nei daug peržiūrų, nei dar kažko. Tiesiog nu, vieni tikriausiai geriausi pokalbiai, kurie yra mano kanale, jie nebūtinai yra populiariausi. Ne? Jie gali ten keli šimtus peržiūrų sulaukti, tūkstantį peržiūrų, dėl to, kad retas, kuris išsėdės ir išklausys visą šitą dalyką. Ne? Bet vis tiek man atrodo, kad to reikia. Ir gal čia yra tada toks momentas. Mes šiandien diskutavom su ateitininku pirmininku Vyčiu Turoniu apie irgi formą ir stilių. Nes jeigu nori skelbti evangeliją, nori tą krikščionišką žinią išnešti, ne, yra skirtingų formų, kaip tą būtų galima padaryti. Ir vienas formos vieniems yra priimtinos, pavyzdžiui, kaip trijų davatkų, nežinau, ar esi girdėjęs, toks yra podcastas. Pirmą kartą. Kažkas yra. Labai įdomus, pažiūrėk. Tai yra net toks pokalbis mūsų trijų, su Simonu ir su Gintaru. Šituo. Toks kaip, jo, kaip prie stalo. Mes perkeliam tą pokalbį į viešą erdvę, kad būtų lengviau kažkaip žmonėm klausytis, šiek tiek su humoru, geresniu ar prastesniu, bet yra kam visiškai tai yra nepriimtina iš krikščionių ratų. Ir man duoda velnių, kad kaip tu čia tyčios iš krikščionybės, taip ir naip ir, nu, ir tiesiog, ne. Ir galvoji, nu gerai, tau yra nepriimtina, bet kitas žmogus pažiūri tik dėl to, kad į tai yra būtent tokia forma. Čia vienas dalykas. Kitas dalykas, aš nieko iš savęs nelaužiu. Ta forma gimė būtent iš to, koks aš esu. O ne tai, kad man čia dabar sugalvau, ai, davai padarysiu kokią nors lengvesnio pobūdžio, juokingesnę laidą, dėl to, kad tai gali kažkokią auditoriją apeliuoti. Ne, tiesiog darai iš to, koks esi ir prie ko aš čia dabar vedu. Tie skirtingi stiliai ir skirtingos formos, jeigu jos neperžengia ribų,
ir nėra kažkokio teologinio prieštaravimo ten gilaus, ne? Jos gali padėti pasiekti tam tikras auditorijas ir taip veikia Kristaus kūnas. Tai vieni galbūt daugiau reaguoja į aktualijas, kurios dabar vyksta. Kitos daugiau užsiima ten to pamato klojimu, vieni daugiau rašo knygas, kiti daugiau naudoja socialinės medijas, kiti gal daugiau naudoja YouTube'ą ir taip visi kartu. Mes ir siekiam to bendro tikslo. Ir vienas pats tu visko nepadarysi. Jeigu aš dabar padėčiau ir aktualijas reaguoti, žinai, ir tą daryti, nu tiesiog yra neįmanoma visko padaryti ir dar visko padaryti gerai. Jo, tu vis tiek daug žiūri įvairiausių užsienio krikščioniškos medijos kanalų, podcastų klausais, skaitai tekstus ir panašiai. Tai kas tave labiausia galbūt įkvėpė ir įkvėpė iš tų užsienietiškų pavyzdžių, iš ko tu semiesi, ar ne, ir gal dar galvoji, kad ateity dar kažką panaudoti vieną kitą irgi tokią gudrybę, nu, formos požiūriu. Šiaip mano pagrindinis pavyzdys, kaip naudoti medijas, kalbant apie šitos dalykus ir konkrečiai paimant tą apologetinį kampą, jei būtų galima taip sakyti, tai yra Premier Christian Radio Britanijoje ir konkrečiai Justinas Brierley. Jisai pradėjo prieš 14 metų, gal 17, tiksliai dabar neatsimenu, tokią laidą pavadinimu Unbelievable. Ir jis atėjo pas radio stoties direktorių, tada dar nebuvo nei vaizdo, nei podcastų. Šiai buvo pasaulyje, bet jie nenaudojo, tas buvo tik radijas. Ir jis pasiūlė tokį dalyką, sako, labai gerai, kad mes kaip krikščioniškas radijas kalbam apie krikščioniškus dalykus krikščioniškų auditorijai, sako, bet aš norėčiau suteikti tokios erdvės diskusijoms apie įvairias tokias fundamentales temas tarp krikščionių ir nekrikščionių. Ir po tam tikrų pasvarstymų ir galvojimų, ar čia reikėtų leisti dabar į krikščionišką radiją pasisakinėti nekrikščionims, kažkaip grindžiant savo poziciją ir tokius tarsi debatus diskusijas vystyti, nuspręsta buvo, kad vis dėlto jo, galima. Ir jis tada pradėjo tą laidą vesti ir daugiausia pokalbį vykdavo tarp krikščionių ir nekrikščionių, krikščionių ir ateisto, tai yra pirmiausia, ir dar galėdo žmonės skambinti ir uždavinėti gyvai klausimus. Po to ta laida virto ir tinklalaidę, kai tinklalaidės išpopuliarėjo, atsirado YouTube kanalas. Pasikeitė šiek tiek formatas, buvo kalbama ne tik apie tos fundamentaliosius klausimus, ten mokslo ir tikėjimų santykis ar dar kažkas, buvo pradėta kalbėti tarp krikščionių ir kažkokių kitų religijų. Tarp konfesinės diskusijos atsirado viduj krikščionybės įvairios ir tada tai išsiplėtė į apskritai tokią apologetinę tarnystę po to skėčių, pavadinta Unbelievable. Ir žurnalas anksčiau buvo leistas jau, bet atsirado tada tokia tinklalaidė kaip Ask N.T. Wright Anything, kur toks anglikonų teologas ir istorikas atsakinėjo į klausimus. Atsirado tinklalaidė apie C.S. Lewis'ą, atsirado tinklalaidė Unapologetic, kur žmonės pasakoja apie savo tikėjimą. Dar kažkas, nu tiesiog daug tokių visokių dalykų atsirado. YouTube kanalas atsirado pas jos gal tik prieš 2 metus, prieš 3. Nu čia yra žiauriai vėlai, taip žiūrint šiuolaikinės tendencijas. Bet jis labai greitai užaugo, o jų formatas yra tai, kad yra ilgo. Ilgi pokalbiai, tai nėra trumpi, kartais ten yra ir iškarpama irgi, bet šiaip yra pakankamai ilgi ir jis yra žinomas kaip ta laida, dabar jau nebe laida, kaip viena tokių rimčiausių krikščioniškam pasaulyje leidžiančių tokias diskusijas, kadangi ten sustinka aukščiausiai protai, ta prasme, kur vyksta filosofinės diskusijos, sakykime, akademijai, tai jos yra perkeliamosi populiariu į tą lygmenį tarp jau tikrai tų pačių žymiausių pasaulio atstovų. Per COVID-ą jie, aišku, tada per nuotolį tai darė, tai dar labiau išplėtė galimybės jiems, nes šiaip reikėdavo, kad atvažiuotų į studiją Londone, o dabar jau buvo galima iš praktiškai bet kur tai padaryti. Tai va, tai čia yra mano, kaip sakyt, pagrindinis pavyzdys. Šiaip XFM laida, tai gimė būtent, čia yra kopija to Unbelievable, čia nieko nėra irgi originalus, aš klausiau jų ir kadangi tai buvo tinklalaidžių forma, tai aš praktiškai visas perklausiau. Ten tu 17, tada buvo, kai pradėjau klausyti, gal buvo 10 metų jų tų laidų. Tai praktiškai jau kiekvieną iš eilės ir klausiau visas laidas. Dvigubu greičiau, kad būtų greičiau ir perklausiau. Taip greit kalbiu dabar. Taip. Ne tik dabar, visada. Tai čia yra mano pagrindinis pavyzdys toks. Tada, jeigu kalbant apie tas apologetinės tokias tarnystės, jeigu taip galima pavadinti, tai Reasonable Faith yra mano kaip iš apologetikos toks pavyzdys. Jie irgi labai gerai užsiima socialiniam medijom, irgi yra įvairių dalykų ir animuoti vaizdo įrašai, ir jie talpina daug diskusijų ir debatų. Praktiškai mano kanalas vos ne juos irgi kopijuoja. Ne tik ta laida, bet tiesiog turinys koks yra įkeliamas. Ten jie turi skirtingo formato dalykų. Tai vienas iš pagrindinių. Po to čia yra, tai vat Unbelievable ir Reasonable Faith buvo patys tie tokie esminiai mano pirminiai pagrindiniai. Po to prisidėjo jau tokie kitokie kaip Davidas Woodas, kurio neberasit YouTube. Jis buvo tikriausiai didžiausia prenumeratorių kiekį YouTube surinkęs krikščionis YouTuberis, apie gal 700 tūkstančių.
Ir jisai tiesiog metė viską. Išėjo, pradėjo nuo nulio viską daryti. Jis toks žmogus yra. Tarsi jis yra psichopatas. Ir čia ne bairis. Jis yra diagnozuotas psichopatas. Ir yra ten stebuklinga jo istorija, kaip jisai tikėjo. Jisai turi filosofijos mokslo daktaro laipsnį. Bet jisai yra psichopatas. Ir įtikėjus į kalėjimą, kuriame sėdėjo dėl to, kad bandė užmušti savo tėvą. O bandė užmušti savo tėvą todėl, kad nusprendė, kad jis buvo ateistas, kad nėra moralinių jokių vertybių pasaulyje, vertybės yra tik man primestos, jis nejautė jokios empatijos, taip prasme, jokių jausmo kitam žmogui. Ir sako, nu, man reikėtų padaryti kažką tokio, kad aš galėčiau eiti prieš visas visuomenės normas, nes jie yra atsilikę. Taip prasme, jie sako, kad nėra vertybių. Aš žinau, kad nėra vertybių, bet jie visi elgėsi tarsi kažkaip pasiduoti tam visuomenės spaudimui. O kam reikėtų jam pasiduoti? Tai jis nusprendė, kad padarys kažkokio tokio radikalaus. Tai ačiū, ačiū Dievui, tėvas jau nenumirė. Kažkaip išgyveno kažkokiu būdu, bet jis atsidūrė kalėjime ir ten susitiko su tokiu krikščioniu vyruku. Rendis liktai buvo vardas jo ir tada pradėjo su juo lenktyniauti. Ten pasninkavime vos nenumirė, nes norėjo nugalėti tą krikščionį per pasninkavimą. Nu, galiausiai iš to kalėjimo išėjęs, jisai tikėjo ir po to gal esat girdėję toks Nabilas Kureši buvo. Musulmonas atsivertęs į krikščionybę. Ir jo knyga yra Ieškau Alacho, atradau Jėzų, iš lietuvių kalbą išversta. Jisai tikėjo, spėkit per ką? Per Davidą Vudą, per šitą. Psichopatą. Nes jie buvo universitete vienam ir buvo vienoj debatų komandai. Tas jau buvo krikščionis, o tas buvo musulmonas ir vienam kambaryje gyveno. Ir per kelis metus, 7 kokius jie ten debatuodami, galiausiai Nabilas Kureši atsivertė. O sakau, Davidas Vudas galiausiai įgyjo filosofijos daktaro laipsnį. Bet jisai žiauriai jam nepatiko, kad jį bando kontroliuoti YouTube'as, duodamas jam straikus, taip vadinamus, yra straik 3 gauni, tada į tave YouTube'as išmeta, už tai, kad jis nieko nepažydė. Jis nieko nepažydė ir jį bando, kaip sakyti, išmesti iš YouTube'o. Aišku, jo retorika tai yra labai aštri ir jis daugiausiai polemika yra prieš islamą. Ir jis kiekvieną dieną gaudavo tų, ir dabar tebe gauna grasinimų nužudyti. Ir jisai, jo lygį taip parodo, kad jisai duodavo laiką žmogui ir vietą, sakydavo, ateik, galėsi nužudyti. Ir filmuoja po to, kaip nieks pas jį neateina. Ir tada jis vadino to žmonės keyboard džihadis, kad jie tik prie klaviatūros gali grasiai pašnikėti. Tai vien žodžiu, jis tokiu tipu yra žmogus. Ir tokių daugiau nėra pasaulyje. Ir nereikėtų, kad taip elgtų, žinai, visi, kaip Davidas Vudas. Bet dėl to, kad jisai kalbėjo, jisai turėjo surinko tikrai didelę auditoriją. Ir jisai nedurnas, yra nekvailas, bet jo retorika buvo polemika nukreipta grinai prieš radikalų islamą. Jo auditorija buvo grinai ta atremti, grinai va šitą momentą ir dėl to jis kalbėjo tokią kalbą, kad žmonės suprastų. Ir vaisių buvo labai daug. Tai nėra taip, kad aš iš jo labai daug mokiausi, nes ten turi būti labai atitinkamo tipo žmogus ir labai storos kūro žmogus. Bet jis galiausiai tą kanalą nusprendė atiduoti, tiksliau ištrinti. Bet galiausiai jam sako, tu Davidai, netrink to kanalo. Nes jis tiesiog pavargo, kad, kaip sakyti, jį bandys visą laiką atšaukti, tai sako, aš pirmas išeisiu prieš mane atšaukiant. Tai jam pasakė, kad tu gali kanalą kažkam kitam atiduoti, jeigu tu nori, visus to savo prenumeratorius. Jis atidavė musulmonam. Ne, atidavė tokiai moteriai, Hatun Tash, kuri yra krikščionė, kuri polemizuoja irgi su islamu ir nekartai yra mušta, bandyta papjauti ir visą kitą, nes jinai polemizuoja gyvai Speakers Cornerį Londone. Ir dabar jinai turi tą kanalą. O Davidas Vudas tiesiog iš naujo viską pradėjo daryti. Sukūrė naują YouTube savo kanalą, Apologetics Roadshow, kur jau kitaip daro šiek tiek dalykus. Ir tada pradėjo, jis tiesiog labai daug visokių ne kanalų, bet platformų sukūrė tam, kad jo nieks negalėtų valdyti ir atšaukti, kitaip tariant. Tai jisai buvo tam tikra prasme pavyzdys tokios drąsos, bet ne visiškai iki galo metodo. Nes yra labai toks radikalus ir konkretus metodas, kokį jisai vartojo. Ir po to galiausiai dabar čia jau baigiu. Metas Fredas yra iš Pines with Aquinas. Tas kanalas irgi man labai apeliuojantis, kurį žiūriu. Ir galiausiai dabar paskutinis, kurį atradau, tas naujausias, tai yra Gavino Ortlundo, baptistų. Jis yra teologas, mokslo daktaras irgi. Tai jis yra kaip anti-Davidas Vudas. Jis priešinga absoliučiai yra prieiga. Kanalas vadinasi Truth Unites, tiesa vienyje. Jisai polemizuoja, diskutuoja daug viduje konfesijų, nors taip pat apologetika prieš sekuliarų pasaulių seimą, bet jis tai daro neįtikėtinai romiai ir pagarbiai. Aš nesu matęs taip, kad dar kažkoks žmogus taip laikytųsi tokios pozicijos taip gerai, bet kas yra įdomiausia, kad būtent dėl to, kad jis taip daro, aš taip spėju, jo kanalas yra labai mažai sekamas. Nes yra labai labai gera medžiaga, bet jis yra visiškai nėra sensacijų kažkokių, yra labai daug niuansų.
Ir kuo tu esi mažiau niuansuotas, kuo tu griežčiau dalykus kažkokius sakai, netgi krikščioniškose ratuose, tarp konfesinėse diskusijose, tuo daugiau tave pažiūrės, pasidalins, perskaitys ir kuo tu daugiau įvedi niuansų ir reikalauji žmonių pamastyti ir pasakyti, kad čia palauk, čia ne viskas yra taip paprasta, pažiūrėkime iš esmės. Nu, labai sunku tada yra tą auditoriją prisijaukinti, tai dėl to jis galėtų turėti 100 000 prenumeratų, dabar jis turi galbūt 30, aš nežinau tiksliai kiek, sąlyginai daug irgi sakytum, kai pradėjau žiūrėti, gal buvo 18, bet tai aš iš jų visų bandau kažko pasimokyti, trumpai tariant, tai va tokie yra. Ar galime sakyti, kad jeigu taip, tai mes tada ypač tokioje Lietuvoje, nes nu, Amerikoje kitur vis tiek yra auditorijos, ta krikščionių dalis yra didesnė negu pas mus, bet tarkim, jeigu mes niekada nebūsim tokie populiarūs ar ne, ir didelė influenceriai, nes viena vertus, aišku, tos temos, krikščionybė, čia ne visiems tai yra įdomu, ne visiems tai yra priimtina, bet kita vertus, tie influenceriai mūsų didieji, jie dažnai nevengia va, būtent tokių aštrių retorikų, ar ne, tokių išvadinimų savo oponentų vienais kitais žodžiais. Kur besi, ten tikrai rasi tokį aštrų žodį, tokį internetinį tokį susimušimą ir panašiai. O mes esam mokomi, kad būtum, žodžiu, kad tiesą su meilė sakytume, ar ne, ir kad tos pagarbos rodytum kitiem. Tai jeigu taip, tai tiesiog, tai ką, mes niekada nebūsim tokie labai populiarūs. Trumpas atsakymas, jo, aš manau, mes niekada nebūsim labai populiarūs. Ir aš tą esu priėmęs nuo pat pradžių, kad nesvarbu, visų pirma, nėra taip, kad aš labai gerai dalykus darau, ne, darau aš kažkaip tos dalykus. Tai negali sakyti vien taip, ai, aš nepopuliarus, ne aš, bet ta prasme, ta veikla, kurią aš darau, dėl to, kad čia darau krikščionių, o gal tiesiog aš prastai darau, daryčiau geriau, gal būtų viskas populiariau, tai čia negalima nuo savęs atsakomybės nusimesti, ne? Tai tu gali gražiau nufilmuoti, geresnį garsą turėti, ten profesionaliau viską padaryti, gal daugiau žmonių žiūrės, gal kai kurios tai atbaido, geresnį turinį, lėčiau pradėti šnekėti, mažiau sakyti, ne, va tokių dalykų. Čia neįmanoma, tu tai žinai. Tai praktiškai neįmanoma, iš Dievo malonės tik. Bet kita vertus, šiaip taip aš vis kaip pristatinėjau tą veiklą, tai dažnai sakau žmonėms taip, kad aš nesitikiu kažkokių didelių rezultatų vien dėl to, kad lietuvių yra mažai, lietuviškai kalbančių. Tai mes jau turim labai mažą auditoriją, su kuria dirbam. O aš bent jau esu pasirinkęs pirmiausia pradėti nuo lietuviškos auditorijos ir pristatinėti medžiagą lietuvių kalba. Nes būtų galima angliškai daryti. Ir daro, kas yra užsieniečių, kuriuos aš žinau per tos apologetinius ratus, kurie daro angliškai, apeliuodami į anglakalbę auditoriją ir tada iš karto jų tą medžiagą pasiekia daugiau žmonių. Bet kažkodėl aš turėjau tokį visą laiką norą nuo pat pradžių bandyti pateikti gero, kokybiško, kiek išeina lietuviško turinio. Nes angliško turinio yra labai daug ir taip. Tai ką man, man yra būtina dar vieną balsą ten įmesti, tuo labiau, kad aš nesu ten pats išmintingiausias, ne daugiausiai ten ištyręs, ar dar kažkai yra tikrai žmonių, kuriuos ir taip jau galima paklausyti ir be manęs. Dabar Lietuvoje buvo niša, net apologetinio kampo nelabai čia kas buvo paėmę, taip liaudiškai tariant, ar ne, tai buvo tokia niša. Man buvo įdomus tas dalykas ir mačiau, kad naudingas. O lietuvių kalba praktiškai nieko nėra. Tai tada pradėjau daryti tai lietuviškai. Net tai reiškia lietuvių kalba. Jau mumis labai stipriai apriboja, kai nebus daug žmonių, kuriuos tu gali pasiekti. Tada kitas dalykas, kad mes kalbam apie tokius klausimus, kurie nėra paprastam žmogui ypatingai aktualūs. Apie esminius klausimus. Ne? Ir tie esminiai klausimai dažnai žmogui neteina patys pirmi į galvą, arba jie, jeigu ateina, tai jos greitai nustumia. Ten kokį gyvenimo prasmė, dar kažkas tai yra, kas paieško, kas masto, bet tada atranda kažkaip save labai greitai, kažkodėl, nežinau, kodėl Lietuvoje taip yra rytų filosofijose. Aš turiu hipotezę, kodėl man taip atrodo yra, nes jeigu tik pažiūri kokią nors su rytų mistika, rytų filosofijom ar rytų religijom, supinta medžiaga, tai ten iš karto kiekiai, žmonių kiekiai ir pinigai. Tarsi tu gali prašyti už veidotojos kursus, ten 4 dienų, ten 400 eurų ir žmonės ramiai savo važiuoja. Ne, krikščioniška, tam bandai viską daryti kuo pigiau žmogui, kad juk už nieką nereikėtų mokėti, nieks nenori ateiti, ne, apie tos pačius klausimus, kaip ir kalbi, ir man atrodo ženkliai geriau. O jeigu dar nori, kad žmonės susimokėtų už tai, kad nu, reikia už patalpas kažkam sumokėti, reikia ir tiesausai nekainuoja dar kažką, tai tipo čia vagi plėši pinigus iš žmonių. Ne? Kažkaip taip yra. Bet už veidotą yra jokių problemų. Ne? Pseudomokslas susimokėti ten 400 eurų už konsultaciją vieną kažkokią, kur tu gali tapti ten tuo, žinai, ekspertų, gauti kažkokį veidotėros akademiją, palankyti, susimokėjęs irgi 400 eurų, ekspertų gali tapti jau kitą dieną ir po to turėti savo YouTube kanalą arba ten Facebook, žinai, ir už konsultacijas vėl imti pinigus. Nu, tai egzistuoja tokie dalykai. Bet kažkaip kalbėti apie tos fundamentalius klausimus nėra taip populiaru ir ypatingai nepopuliaru iš krikščioniškos perspektyvos yra apie juos kalbėti. Nes žmonės galvoja, kad jie viską apie krikščionybę žino. Toks yra
bent jau aš taip susiduriu su tokiu mentalitetu, kad žmonės galvoja, kad viską per religiją išmano, jiems nereikia nieko domėtis, jie tiesiog viską jau žino. Ir po to dar krikščionybėje dar yra apologetinis kampas, kurio irgi ne visi mėgsta ir ne visi nori. Ir iš krikščionių tada gauni tokio sakymo, kad čia nereikia galbūt, iš kai kurių, ne iš visų. Iš kai kurių, ne, kad vis, nu, prie ko čia tas, nu, netaisyklingai kalbu, bet kuo čia dėtas tas tavo toks bandymas intelektualiai viską pagrysti, ne, ten aiškinti, čia nedvasingai ir taip toliau ir panašiai. Aš galvoju, kartais noriu pasakyti, va tokie žmonės kaip jūs ir esat problema, kai taip sakot. Prasme, dėl to, kad žmonės dėl to ir galvoja, kad krikščionybė tada yra kažkokia kvaila, nieks su joje nemasto, nieks nieko negalvoja, ta prasme, tiesiog tikėk, toks, ką reiškia tikėk, kuo tikėti, kodėl tikėti, ne? Kas nors yra pasigilinę bent jau, tai ta žodis į kairę, į dešinį yra mėtomas. Tai aišku, taip nesakai, bet priimi, kartais lengviau, kartais sunkiau, kartais, aišku, ir kažką atsakai, bet, sakykim taip, lietuvių kalba, fundamentaliai klausimai iš krikščioniškos perspektyvos yra apologetika, tai čia susiaurini save maksimum, kiek yra įmanoma praktiškai. Ne? Ir dėl to aš suprantu, kad ta auditorija niekad nebus jinai didelė. Ir nieko tokio. Kai kurie žmonės man pateikė kitą perspektyvą. Pavyzdžiui, mes padarėm kažkokį gyvą vaizdo įrašą, nu, ne vaizdo įrašą, bet gyvą transliaciją. Ir paklausė mano draugas, su kuriuo mes padarėm, sako, kiek žmonių pažiūrėjo. Sako, ai, nu nedaug, keli šimtai. Sako, žiūrėk, jeigu keli šimtai iš tikrųjų pažiūrėjo, bent 40, sakim, pažiūrėjo nuo pradžių iki galo, to, sako, taip, žiūrėk, 40 žmonių, perklausė. Tai kiek, daug 40 žmonių yra. Jam visai kitokia perspektyva, ne, jeigu iš tikrųjų žmogus išgirdo, ne tūkstančiai, ne masės, bet iš tikrųjų keli žmonės išgirdo normaliai, atsidėjo, išklausė, kažkas jų gyvenime pasikeitė, tai jau yra pasiekimas. Tai kažkaip aš bandau priimti tą tokią požiūrį, tokį požiūrį, kad taip norėtųsi pasiekti daugiau žmonių. Bet Bilio Grahamo laikai yra praėję, jie ne taip, ne viskas taip veikia. Šventoji dvasia, aišku, jinai veikia kaip nori, gali ir išjudinti tą tautą ir žmonės, kada jinai norės ir kaip norės, bet mes nesam, jos negalim pajungti ir pasakyti, ką jai padaryti reikia kada, tai norisi, bet tu pačiu priimi ir supranti, kad vis dėlto šitie dalykai nutikėtina, kad niekad nebus super populiarus. Bet juos, apie juos būtinai yra kalbėti ir viltis, kad Dievas panaudos tose auditorijose, kuriuose reikia. Bandom tautą išjudinti ir užduoti, gal norit arba savo sėkmės kokiam istorijom pasidalinti, arba užduoti klausimą Laurynui, tai drąsiai. Aha. Pavargė visi labai. Gerai. Laurynai, kiek tu pats, gerai, pakalbėkim apie Lietuvą, kiek tu pats vartoji tos lietuviškos, krikščioniškos žiniasklaidos ir kodėl beveik nevartoji? Jo, bet teisingai. Šiaip, kol, bet irgi čia bus tau uodega, pakelinėsiu, kad kai vesdavai Bernardinų podcastus, tai aš paklausydavau visus, kai tu vesdavai. Tai, bet tu tik dalis, taip sakai, baigtų. Jo, bet čia yra dalis dėl to, dėl mūsų bičiulystės, kad man yra įdomu. Bet kita vertus, aš tikrųjų manau, kad tu profesionaliai ir gerai darai dalykus ir įdomu klausyti tiesiog yra tavęs ir tavo vedamų, sakykim, tų pokalbių ir diskusijų. Tinklalaidžių. Šiandien klausiau važiuodamas iš Ukmergės rajono, kuriame gyvenu į čia savo draugo pasidalymo Kauno krikščionių bažnyčioje, dėl to, kad jis yra mano draugas. Ir jeigu kažkas kitas apie tą patį dalyką kalbėtų, aš neklausyčiau. Tikriausiai, ne? Bet nu, čia yra tiesiog tokie, kadangi krikščioniški ratai nėra dideli, tai paklausai va, tų žmonių, kurie yra įdomus. Bet yra, aišku, ką aš paklausau iš krikščioniškų kanalų Lietuvoje, bet ne tik. Pavyzdžiui, kitas mano vartojamas produktas lietuviškas yra, tai Basket News tinklalaidės. Ir tu tą patį klausai lygiai. Ir jis yra net remiamas produktas. Jeigu tu nori viską klausyti ir viską visą prieigą, turi susimokėti bent 5 eurus. Ką šiems žodžiu, kas nežinau. Taip. Nu, kažkiek daugiau galima negu 5 eurus. Bet kas yra įdomu, kad ten yra labai neretai per tas tinklalaidės kalbama apie krikščionybę. Nu, ne plačiai, bet vis kažkas susimenama. Pavyzdžiui, paskutiniai tinklalaidai buvo kalba tokia, kad apie komandų Eurolygos prisikėlimą ir neprisikėlimą ir sako, vat, kai kuriom komandom yra sunku prisikelti, kitos iš vis neprisikėlė, sako ir klausimas, iš vis ar Jėzus Kristus prisikėlė. Ir tada, kadangi mes esam uždorojotoj grupė rėmėjų ir mes esam susimono apie prisikėlimą kalbėję, tai aš parašiau komentarą, sako, kadangi buvo išsakyta abejonė dėl Jėzus Kristus prisikėlimo, sako, galit paklausyti, jeigu norit. Tas klausimas jau buvo aptartas. Kažkaip, ne, tai bet kodėl, pavyzdžiui, aš jų klausau, ne, taip kalbant ne apie krikščioniškus kanalus. Nes yra daugiau tų krepšinio tinklalaidžių, bet aš jų neklausau. O klausau šitų dėl to, kad jie kalba nesausai, ne, jie kalba ženkliai įdomiau,
nebando, kaip sakyti, tokie apsimetinėti ir yra pakankamai laisvi, nors su ta rizika, kad labai neretai nusišneka. Ypatingai kalbėdami apie religiją. Praktiškai visą laiką nusišneka. Ir aš sakiau Simonai, kažkada va, dar tu atsimink, kad turėjau tokį norą. Tas tinklalaidės, kurias klausėm Basket News'o, iškirpti tos momentus, kurie kalbėjo apie religiją ir padaryti reakciją mūsų. Kadangi mes sekam, sakim, tą tinklalaidę ir tikriausiai, kad jie irgi pamatytų, gali būti. Nes kai Simonas parašė Bernardinuose straipsnį apie tai, kad Basket News sureagavo krikščioniškai į kažkokį ten skandalą vykusi krepšinio pasaulyje, tarp jų, tarp dviejų, ten žiniasklaidos priemonių. Patys to nežinodami krikščioniškai sureagavo. Jo, jie patys nežinojo, kad Simonas parašė, kad jie taip krikščioniškai sureagavo ir galėtum pasimokyti iš Basket News, jie pamatė, per tinklalaidę aptarė, ten pasijokė. Bet bėda yra ta, kad jie visiškai netaip suprato, nes jie pavalaikė save labai gerais krikščionimis dėl to. O Simonas, jis sakė, kad principas tas, kurį naudoja, būtų galima pavadinti krikščionišku dėl to, kad jie vietoj to, kad dergtų kitus, kurie ant jų stumė, jie sugebėjo atleisti jiems kažkaip ir tą, nu, paleisti visą tą reikalą. Tai va, tai nėra taip, kad daug klausau, bet tikrai yra, jeigu norisi, galima atrasti, ir čia visi aplinkui tą stalą sėdigi, ta, kurie krikščioniškai žiniasklaidė, kaip sakyti, užsiima, ne, tai Gerios naujienos centro yra ir žurnalai, ir radio stotis XFM'as, yra kita radio stotis Marijos radijos, kurie man visai netikėtai, dabar aš ten praktiškai dvi laidas vedu. Taip pusiau neoficialiai. Po to yra, dabar atradau irgi tą LRT laidą, kelias, kur nežinau, kad jinai egzistuoja tokia, nes nemačiau niekur plačiai, ne? Bet žiūriu, va, visi pažįstami veidai, ten pasakoja kažką, įdomiai viskas susukta, profesionaliai padaryta, tai pažiūrėjau irgi, po nacionalinės ekspedicijos kažką reikėjo, žiūriu, va, kelias yra, nes televizijos šiaip nežiūriu, tai va, nu, tokie dalykai išlinda karts nuo karto ir yra, aišku, ir atskiros bažnyčios savo kanalus turi. Šiaip, man atrodo, didžiausias krikščioniškas kanalas YouTube yra Žuvelė, man atrodo. Valkausko jo. Bet aš manau, kad jis irgi yra didžiausias dėl to, kad Valkauskas tenais yra. Na. O Valkauskas yra žymus daugiausiai dėl to, kad jis yra egzorcistas, ne, ir jis kalba tiesiai, griežtai, man įdomu yra klausyti visą laiką jo. Bet su, nu, nebus nuobodu, kai jo klausysi, kitaip tariant taip. Ne? Gerai, bet ko trūksta mūsų žiniasklaidai krikščioniškai? Vat. Tavo, kaip vartotojo požiūrį. Vienas dalykas, gerai, aš tą klausimą skrusiausiu palikim, bet kiek aš suprantu, kas tau patinka, yra tai, kad žmonės kalba drąsiai, kalba tik tose platformose atvirai ir eina šiek tiek prieš srovę tą nusistovėjusią. Bet dažnai, kas yra krikščioniškos ratos, jeigu mes pradam, vat, dėl ko aš pats nukentėjau šiek tiek, nes tu pakritikuoji kokią nors tai vyskupą, kokią nors tai popiežių ir kažkam tai atrodo kaip puolimas prieš bažnyčią, naikinimas iš vidaus, kaip tu drįsti, kaip tu taip gali daryti. Ir tas, aišku, gali apkarpyti tuos sparnelius ir kitas galbūt nelabai ten drįs, norėdamas išsaugoti savo darbo vietą, ten nesugadinti santykių su savo vadovybe arba su nesvarbu kokioj tai būtų konfesijoje vyresnybė ir jis to nedarys. Tai ar ką tu iš tai, Laurynai Jacevičiau? Matai, mes šiek tiek skirtingų esam burbulų, ne tik iš konfesijų, bet ir iš rato, ne, kuriuose mes esam. Tuose ratuose, kur aš esu, man atrodo, kaip tik mažiau jau kritikos reikėtų. Dėl to, kad ten vien tik kritika yra ir jinai yra absoliučiai nepagrįsta dažniausiai. Ta prasme, kažkas va, dėl kažko atranda ir pradeda mėtyti Biblijos eilutės ir tada kurti vaizdo įrašus, kaip ten tas yra nusidėlis ir suvedžiotojas ir dar kažkas toks. Nu, tai čia, man atrodo, tiesiog yra mąstymo trūkumas. Ir ta kritika yra absoliučiai nepagrįsta. Ne, ir tos kritikos galbūt reikia kažkur, bet taip pat reikia žiūrėti, nu, apie ką tu iš vis kalbi ir suprasti, kad jeigu yra tie bendri krikščioniški pamatai, reikia ir tos vienybės ieškoti, to pačiu ir evangeliją skelbti, o ne tik tai žiūrėti, kas tenais ilgus plaukus nešioja ir tada sakyti, žiūrėk, parašyta, juk yra Paulius laiškuose, kad vyrui gėda nešioti ilgus plaukus. Ir dėl to, nu, bandysiu sunaikinti tavo ten, tą, žinai, kanalą arba ką tu ten darai. Aš šaržuoju, bet yra kažkokio tokio panašumo šiek tiek. Ne? Tai kita vertus, vien tik tais taip maloniai, žinai, išnekėti tos pačius dalykus, kos, man atrodo, kodėl aš kartais nebeklausau, taip tiesiai šviesiai pasakysiu. Kai aš tiesiog įsijungęs vieną, kitą, trečią platformą, aš girdžiu tiesiog tos pačius malonių žodžius, nu, kartojimus, kur net nelabai aišku, kas tenais norima pasakyti, bet tiesiog daug malonių žodžių. Vat Jėzus, vat malonė, ir čia mes laikomės, ir vat Jėzus meilė, ir čia, nu, Dievas mane pastiprins, ir tada, nu, ir tada nueini kitur, ir vėl tą patį girdi,
Ir aš, nu, aš nebenoriu, ta prasme, aš suprantu, man reikia to dvasinio gyvenimo, man reikia maldos, man reikia išgirsti, kad Jėzus mane myli, visa kita, bet man norisi ir turinio. Nes kartais ten turinio nebėra tose žodžiuose, kas yra sakoma. Ten yra tiesiog sakomi tokie žodžiai, kurie sulauks geros reakcijos. Ir pagalvokit patys dabar, aš nedariau jokio tokio tyrimo gilaus. Kokie krikščioniški kanalai socialinėse medijose turi daugiausiai sekėjų, pavyzdžiui, Facebook'e? Tie, kurie dalinasi trumpom citatom su širdutėm. 60 tūkstančių, 40 tūkstančių. Aš kartais užėjau galvoju, nu ką, dabar, nu, Biblijos eilutės tiesiog, nu, žinai, kiekvieną, nu, cituoja, visas kanalas ant to paremtas. Ir tada tie patys krikščionis seka 5 skirtingus kanalus, tos pačius, ir deda, nu, širdutės prie tų citatų. Nu valio, ta prasme, nu, man irgi reikia Biblijos citatų, bet dar geriau daugiau Biblijos paskaityti, ne tik tai citatas paskaityti, ar ne? Bet čia yra tas lengviausiai vartojamas turinys. Ir čia yra tokia, mano supratimu, jau priedanga krikščioniška, nieko normaliai nepasakant, neinant prie dalykų esmės, tiesiog sakinėjant visus tokius dalykus gražius ir tada visiems yra labai faina. Bet jau to turinio tokio gilaus, kažko tokio, nu, iš tikrųjų peno, tokio nėra, nes bet tam, kad tu gautum peno, tai reikia, nu, pastangų savo įdėti. Yra sunku. Ir tada ten, kur yra sunku, tai iš tikrųjų, va, tie gaunasi ekvivalentai to TikToko. Tai tar žiūri ar vienokius ten tos video, ar tiesiog tas citatas praskrolini labai greitai. Nei ten, nei tu susėdi ten, apmastai ją, visą dieną meldiesi dėl jos, dar kažkai, nu, duos Dievas palies širdį. Aš nesakau, kad jų nereikia, ne? Galima ir nusiųsti SMS, tas Biblijos citatas, viskas yra gerai, galima jų pridėti, bet aš sakau, kad nereikia dėl to aukoti turinio. Ir bėda yra ta, tada, kadangi žmonės ir krikščionys yra pasidavę tai greitai vartojimo kultūrai, tai tas, kas mums yra priimtiniausia, tai yra va tie visi dalykai. Tokie trumpi, greiti, su emodžiais, žinai, dar kažkas va tokio. Tai ko mums reikia? Man atrodo, mums reikia gero turinio, pirmiausia. Koncentruoti tai, kad mes padarytumėm gerą turinį. Ką reiškia gero turinio? Ko tu kokius sunkių klausimų klausinėjai? Pats sugalvok, kas aš tau. Tai tikrai gerai. Geras turinys. Ne visi žmonės išmano dalykus vienodai. Dėl to nereikia bandyti būti visų dalykų meistrų. Aš savo tame laukė irgi, nu, tai bandau kažkaip stengtis, nežinau, kiek man gerai išeina, bet neimti visko apkas, nes aš, nu, pavyzdžiui, iš istoriją išmanau labai prastai. Ne, aš nesu Biblijos ten istorikas, apskritai nesu istorikas, dėl to bandau ten labai stipriai nelysti, dėl to, kad galiu daug nesąmonių priešnekėti. Kartais reikia. Ne? Bet tai tikrai toli gražu nėra mano stiprios nusirtis. Tai dėl to, pavyzdžiui, kaip žmonės kartais mėgsta, pažiūri du YouTube video ir dėl to galvoju, kad dabar aš galiu padaryti savo YouTube video valandos laiko, kažką ten, nu, tiesiog pasakodamas apie tai. O jokio tyrimo nėra padaryta, ten, nu, nėra jokios ten gelmės. Pavyzdžiui, yra labai daug, netgi krikščionis persidalina vaizdo, nu, nepersidalina ir patys kuria vaizdo įrašus, remdamiesi 19 amžiaus klaidingą medžiagą, tokio Hislopo, kuris buvo fundamentalistas, bet blogai prasme krikščionis, kuris parašė nieko nepagrįstų į savo knygui, kad ten Velykos yra iš pagonybės kilusios, dar, nu, daug visokių krikščioniškų dalykų privedė prie pagonybės ir po to tai, tie dalykai yra atkartojami, jie sulaukė daug visokių patiktukų ir persidalinimų, nors jie neturi jokio istorinio pagrindo. Ir ten turinio nėra, kaip sakyt, gero, ne? Tai dėl to, kad žmonės nepasidomėjo giliau, jie tiesiog pamatė, o kažkas, kas rezonuoja su manim, ne? Ir dėl to aš dabar galiu padaryti irgi apie tai kažkokią, nu, tą medžiagą duoti, ne? Tai būtų tas turinį, kaip nepagaminti kažkokį sritį, pakelti tokį sritį, kuri būtų galbūt arčiau mano širdies, kurią aš būčiau paskyręs daugiau laiko, kurią geriau pasinagrinės ir iš tikrųjų radęs kažkokį tą grūdą, kuri būtų verta pasidalinti su žmonėmis. Ar tai būtų Dievo buvimo įrodymai, ar kažkas daugiau kalbės apie maldą, ar kažkas daugiau kalbės apie šlovinimą, ar kažkas daugiau kalbės, kaip būti krikščioniu šiuolaikiniame pasaulyje, nes ne visi mes išmanom tos dalykus vienodai. Tai kažkokia tą savo interesų ir kompetencijų sritį daugiau apsibriežti ir iš ten iškelti kažką to, kas iš tikrųjų galėtų kurti pridėtinę naudą. Žinau, kad tai yra problema dėl to, kad norisi, kad, nu, tiesiog paprasta evangelija pasiektų žmogų. Ne? Ir dėl to yra vietos ir tam, tiesiog, nu, paprastam tokiam evangelijos pristatymui, bet turiu omeny, kad apie turinį, kai kalbu, kad ne tik vartoti krikščionišką žargoną, bet pabandyti suprasti, ką aš tuo noriu pasakyti. Ir man tada jau sunku yra pasakyti, ką tas žmogus tiksliai nori tuo pasakyti, bet ar jisai pat supranta, ką jis nori pasakyti, ar jis tiesiog sako krikščioniškus žodžius. Dėl to, kad taip reikia. Ir kartais tie žodžiai krikščioniški vartojami yra kaip burtažodžiai. Ir aš save pagaunu, kad aš taip turiu daryti. Aš, pavyzdžiui, kalbu laidoje kažkokie ir aš jaučiu, kad aš turiu pasakyti va tą sakinį tam, kad kai kurie žmonės tiesiog man pasakytų, o čia buvo gerai. Nu, tiesiog taip jaučiu iš vidaus tokį spaudimą savo. Ne? Dėl to, kad va, jeigu aš to nepasakysiu, tie galvos, kad viską, ką aš pasakiau, buvo blogai. Nes būtinai to sakinio reikėjo. Tai va, tai turinys,
Kažkaip tikriausiai taip. O palauk, kitas dalykas, koks dar buvo? Apie drąsą, jo, nes jeigu tu nori būti kitoks, tai natūraliai, kad tu kažkam užkliūsi. Nu, taip jau yra, taip jau žmogus surėdytas yra. Ir kiek tu pats realiai, nu, bijai, kad kažkam užkliūsi, kad kažkas čia bus nepatenkintas iš tų pačių krikščioniškų ratų, ar ne? Tu neįtiksi niekam, ypač jeigu tu kažką va tokio padarysi labiau tokio, žinai, kaip su tau Baumelos klipu arba panašiais dalykais. Aš bijau šiaip, aš jautrus esu žmogus ir nesudrasu žmogus ir man labai kerta per smegenis komentarai visokie. Žmonės, ypatingai tie, kurie nepažįsta, jie rašo, jie nežino, kaip yra, bet pavyzdžiui, aš perskaitau ir aš nemiegu, buvo toks vienas momentas, aš tiesiog atsibudau. Ten gal 3 valandą nakties ir visą laiką galvojau, tipo, čia taip yra Dieve, ne taip yra, kodėl jie taip sako. Ir nu, kažkaip būna taip, ne, kad tai nėra visai paprasta, dėl to, nu, tokį, bet tokią veiklą darant, aš negaliu, kaip sakyti, oi, nesakyki taip. Nors tai normalu, tai gali jie sakyti, aš ir pats pasakau kažką įžeidžiu, norėdamas, nenorėdamas, ar ne, tai tiesiog reikia storesnį odą užsiauginti, bet tai nėra taip, kad aš nebijau, aš bijau. Bet kaip yra paprasčiausiai išvengtos problemos, tu susirandi savo grupę žmonių. Savo tą klaną vadinamą, kurie tu žinai, kad jeigu tu sakysi taip, jie tave visą laiką drąsins ir sakys, kad viskas yra gerai. Ir tada tu žinosi, kur yra tavo priešai, kurie sako kitaip, ir čia yra tavo draugai tada. Ir tada yra paprasčiausia, nes tu žinai, kas tavo draugai ir kas tavo priešai yra, ne? Tada esame mes prieš juos. Ir turėsi vis laik užnugarį, o kitus laikysi kažkokiais tokiais, kurie yra, nu žinai, vis dėlto jie yra mano priešai, bet viskas yra okei, nes mes kovojame iš tiesą. Bet jeigu bandai paimti kažkokią niuansuotą poziciją ir pasakyti, palauk, gal ir čia yra kažkaip, ir čia yra kažkaip, ir toks pažiūrėkim, kaip iš tikrųjų yra, tada nebežinai, kur yra tavo draugai ir kur yra tavo priešai, ir tu dėl to paties dalyko gali gauti ir iš tų, ir iš tų. Dėl lygiai to paties. Vieni sakys, kad tu per švelniai išneki, kiti sakys, kad tu per griežtai išneki. Dėl to, kad tu jimi nelygiai taip, kaip jie yra, žinai, įpratę. Tai, bet kas mane ragina taip daryti, tai nu, nuoširdus įsitikinimas, kad taip reikia. Bet ką aš padarau kartais, ne, kad ne vienas pats daryčiau, aš paklausiu žmonių, pavyzdžiui, buvo įrašas padarytas, ne, kažkas, ne, nesakysim, kas dabar, kur, kaip. Bet klausimų buvo, dalintis verta ar neverta. Tada siunčiu žmonėms iš artimo rato, kurie yra ir nu, seka Kristumi, kurie yra išmintingi, kurie yra vyresni, gal ir duodi pažiūrėti ir sakai, kaip tau atrodo, čia normalu yra, nenormalu. Ir jie gal skirtingų pažiūrų, kad būtų tokio, ne? Ir jie tada sako, man atrodo, kad yra taip, taip ir taip. Ir tada verta dalintis, pažiūrėjau, arba neverta, jeigu yra tokio bijonių. Ir tada, pasitikėdamas tą išmintingųjų patarimų, kaip mums yra sakoma Biblijoje, tada ir daliniesi. Ir nu, nėra taip, kad mano tikslas yra dabar kokio nors nesąmonė tiesiog padaryti ir viskas ir provokuoti žmonės. Ne? Pavyzdžiui, dėl to iškrypelis. Aš jau nesitariau su nieko. Dėl to, kad turėjau tokį gilų įsitikinimą, kad gal nu, taip reikia padaryti. Ir galvoju, nu, kai bus, tai bus. Bet ko nereikia daryti, tai yra provokacijos dėl provokacijos, mano supratimo. Ne? Tai, bet reikia to pačiu nebijoti visur savęs taip užkardyti. Ne? Nu, tiesiog sakyti, kad aš niekaip nedarysiu, kad tik tais neįsišokčiau. Ne? Bet kaip atrasti dabar tą jų ribą? Ne? Kaip padaryti ir išmintingai, ir gerai, įvairia prasme, ir formos, ir turinio. Bet to pačiu kažkaip galbūt neįprastai, ne? Tai čia yra labai sunku. Aš nežinau tiksliai, aš neturiu jokios formulės, kaip tą reikia padaryti iki galo. Nes daryti kitaip, vien dėl to, kad daryti kitaip, aš nemanau, kad tai yra variantas. Geriau, jeigu žmogus daro ne kitaip, tegu daro taip pat, bet jeigu jis daro gerai, tai tada kas nors ir pažiūrės tas, kas reikės, kad pažiūrėtų. Ne? Bet jeigu tu jau jauti ir žinai, kad aš turiu tai daryti, tai jau drąsos, ar ne? Imti reikia drąsos, bet jo, tada praktinis patarimas yra toks. Jeigu abejoji, jeigu kyla klausimas, net jeigu neabejoji, tai turėti grupę žmonių išmintingų, kurie būtų skirtingo amžiaus, dar ir gerai būtų kokių nors šiek tiek skirtingesnių denominacijų, skirtingų, kurie tau galėtų pasakyti, ką jie galvoja apie tą klausimą. Ir ne kartą aš esu taip daręs, tiesiog ir vieni dalykai pasirodė, kiti nepasirodė dėl tų patarimų būtent. Gerai, tai dar turite progą užduoti klausimą Laurynui. Tu leidži žmonėm pailsėti. Arba pailsėti, jau visi norėti jo pavarkyti. Tai gerai, tai ką, tai ta, ačiū tau, tai tada ką, drąsos, nebijoti irgi prieš srovę paplaukti, domėtis, ką daro užsienio, nes turbūt daug nėra tų dirvonų čia dar turim Lietuvos krikščioniškoj žiniasklaidoj ir galim bandyti išnaudoti, ar ne? Taip. Puiku. Gerai, dėkui Laurynui.